kai turit minutėlę, papasakokit, kas čia vyksta. Paskambink man pirmadienį 8. Gerai. Taigi esam dabar žiūrovų slalome, kuriame dalyvauti Sidreis etapo dalyviai negali, tad mes dabar prižiūrome ir po valandos arba mažiau vyks mūsų treniruotė, kurią aš pats važiuosiu, o rytoj mūsų laukia iš ryto varžybos. Ką jūs galite pakomentuoti? Labai laukiame varžybų, kviečiame visus palaikyti. Gazo. Šį kartą jau geriau. O, kada matosi, kad važiuoju. Laurynas nepasisekė, paskutinį važiavimą įmušė PM3, average'e PM7. Mes baigiam žiūrėti, varom, pasikeisim padangas, sumontuosim GoPruškę, pasiruošim treniruotei. O. Dabar važiuosim pažintinį ratą. Turime trasos schemą, bet prasivažiuosim dar pažintinį. O po to turėsime 3 treniruotinius važiavimus, bus nuimami laikai, fiksuojami laikai. Apdovanojimų nieko nebus, nes rytoj bus pagrindinis etapas. Tai va. Jau buvo viena mašina, kuri užslydo tenais ir stipriai į baldiūrą kirto, bet išvažiavo pati, tai dalykai nieko nėra. Average laikas, kaip supratau, čia yra 40-50 sekundžių, lėtesnė gal ir daugiau. Bandom įmušti, nežinau, žiūrėsim po pirmo ratą, kaip įmušim. Tiesiog. Pavyko įmušti 28,07. Šiaip neblogas laikas, padangos liuks. Bandysim kažką dar geriau pavadyti.
jį šokti į 37. Ir manau, aš tikrai laimingas būsiu, padangos patinka, viskas liuks. Mes jau pasiruošę, praėjom administracinę ir techninę komisiją, sklijam lipdukus, ne? Viskas, pripūtėm padangas, tepalo yra. Gazuosim, nežinau, trasą galim parodyti va. Turim visą naują gatvę, čia va startas, šikanas, vėl šikanas, įvažiuojam. Apsisukam, siaurai išeinam, vėl šikanas, ilgoji tiesioji, kuri man nepatinka, nes čia 93 kW, vėl šikanas, apsisukimas, vėl šikanas, vėl tiesioji. Ką? Ne, vėl šikanas, finišas. 6 šikanai tiesiog. Oi. Va. Žvaigždė, komentuoja. Geriau? Dar ir energa dar kišeninė. Šalta ranka. Biškai įkvėpimo. Ne, tai tu įkiš galvą ir niuchink. Adrenalino. Vieta energetinė, na. Šita suges. Šita maždaug ties antrų važiavimų suges. Tai trečia bus šita ir sakysim, kad čia litriukas. Ekobūstis. Ekonominis. Man biškai sugruzino Tomus savo tais oro matavimais. Tai dabar eini. Turėsim pirmą normalų važiavimą. Nuo treniruotės trasa visiškai pasikeitus, susiaurinta, daugiau bus pirmo bėgio ir apsisukimas. Žodžiu, prasivažiavau susipažinimą ir matau, kad sunku bus. Eik iš čia! Aš vlogeris.
19:34, o Staškūnas įsuko 1:19:7 gal, tai labai centais laimiu po pirmo važiavimo, bet šiaip žiauriai daug yra kur tobulėti, tikrai trasa greita, Narbutas įmušė 1:11, tai čia tikrai tikiu, kad iki 1:15 galima nusimest, bet reikia pradėti rizikuoti ir tiesiog paus gazą dugną. Pasikeitimai. Įsukom antrą geriausią laiką tiesiai po Narbuto. Sekundę nuo Staškūno, nuo Jaruševičiaus. Kazakauskas iš viso paėmė fiškę. Viskas liuks. Irgi minutė 28, po to minutė 25, minutė 23, vėlgi matome, kad sportininkas greitėja. Minutė 24:15. Minutė 24:15.
trečia, jeigu Narbutas, nežinau, kažkaip neužbaigė savo važiavimo, garantuota ir antra tada, bet čia labai minimalus šansas. Pagaliau iš tikrųjų aš laukiu iš to momento, kad tas street race'as bent podiumas bus kažkoks, nežinau. Einam pas trečios vietos laimėtoją. Mūsų čempionas. Čempionas. Tarkite porą žodžių kamerai. Kaip jaučiatės? Jo, vaikinų sugetų. Ai, kas vėl? Vėl? Vėl. Svarbu. Tai tu gali nevažiuot? Tai... Vis gerai, bent jau SGC tai. Kas ir šiaip realiai svarbiausia tau. Trečia vieta? Super. Kaip sekasi? Labai blogai. Pakomentuokite daugiau apie šią situaciją, kas atsitiko, kodėl taip yra, ką jūs manote, kokia bus ateitis. Kodėl taip yra, nežinau, škyvas atsisuko, viskas. Dabar kiekvieną važiavimą reikia prisukinėti. O kaip dėl jūsų palaikymo, ar palaikymas šalia, ar palaikymas yra? Čia va palaikymas. Spartaka Racing, Honda Civic, SGC1, trečioji vieta. Prašom iš karto ant pakilos. Taurė į rankas ir taip, tai yra Tomas Balevičius, antroji vieta. Na, kągi, foto video. Aš manau, stokit visi į vieną krūvą, bus gražu, skanu, pigų, maistinga, va. Klasės GC1, didžiulė. O, žiūrėkit, tai fotografai, atkreipkite dėmesį į tai, kas vyksta, I'm just saying. Nuostabu! Vis dar šilta, vis dar galim pasilaizyti šampanu ir štai, na, tikrai čempionato tokio kiek sportininkų komanda nedeleguotų, gali kad ir 10, kad ir 20, kad ir 50, skaičiuojame yra viso labo 6 geriausiai pasirodžiusių sportininkų rezultatai ir jie verčiami taškais. Jūsų aplodismentai greičiausios 3 šiandienos Street Race 5 etapo komandos.